Sveiki, mėlyje Gediminas. Šiandienos mano toks pastebėjimas dėl karo įvykių Ukrainoje, kad realiai mes galim susidurti su problema, kad mums trūks maisto elementaraus, nes jisai bus brangus. Ūkininkai jau dabar susiduria su problemomis, gaunant trašas, pašarus, kuri pagrindiniai tiekėjai buvo Ukraina. Ir dabar netgi berods susprogdino didelius sandėlius kūro ukrainiečiams, tai jiems laukų apdirbimas dar apsunkės ir jie žaliavos tikrai pagamins kur kas mažiau. Tai turime ruoštis badui, nu, gal ne tokiam, kad badui, bet nepritekliui, tai tikrai taip. Tai tie, kas turite sodus, ūkius ar pažįstamus, kas turi sodus, ūkius, kaimus, būtinai atgaivinkite ryšį su jais. Jeigu yra patiems galimybės, pasisiekite būtiniausias daržovės, kurios lengvai sandėliuojasi žiemos metu, nes ateinanti žiema gali būti brangi. Ir gal netgi ateinančios kelios žiemos bus brangios. Tai nors ir ten situacija kaip ir stabilizuojasi karo eigos, nei į priekį, nei atgal dabar labai smarkiai ten tos gynybinės linijos nesitraukia, tai bet kuriuo atveju karas nesibaigė ir jisai dar jo sukeliama krizė dar gilės. Tai mums, kaip ir sakau, atsisukti reikia į žemelę, į tuos, kas jie dirba, ir dalį savo energijos tikrai skirti maisto užsiauginimui. Nes tai yra būtinas žingsnis, kad jaustisi patiems mums saugiai ir gerai ateinančiais metais ir ypatingai būsimai žiemai reikia ruoštis, nes brangs viskas, tikrai ir energetiniai ištekliai brangs, šildymą reikės mokėti brangiau, tai jeigu tų elementarių dalykų neturėsim apsirūpinę, tai bus sunku. O jeigu mums ir suteiks kas nors kokią maistinę pagalbą, tai gausime tikrai labai prastos kokybės maistą, nuo kurio tik blogės sveikata. Tai vat tokie pagalvojimai ir tikrai va dabar pavasaris ir pats metas kipti į darbus. Ir mano žiniomis tai reikia vos kelių arų tvarkingai prižiūrimų ir vieno šeimos nario ir kelių šeimos narių, kurie mėgsta sodą ar žemelį, kad užaugintų visai šeimai pakankamai didelį kiekį daržovių. Tai bent jau, kad badu nenumirti. Tai telkitės į talkas, kas dar tokias prisimena iš savo vaikystės, kas vyresni yra, kas neprisimena, pats metas būtų prisiminti. Meilės, taikos visiems linkiu ir pavasaris. Visi marš į savo sodus, ūkius ir daržus. Geros dienos.